Tai sveiki visi, nusprendžiau padaryti video, vis tik tai labas Raselė tau, smalsuolė mano. Tai va ir dar kažkas yra parašęs, kad visai būtų smagu pasiklausyti apie tą besąlyginę meilę. Tai va, pradžiai dar noriu pasakyti, kad tas tekstas buvo toks paprastas, nežinau, toks paprastas, tiesiog sąlyginė ir besąlyginė, pliusas ir minusas. Bet kaip žmonių protas yra komplikuotas. Juokinga. Tikrai nuoširdžiai norisi kažkaip šypsoti šitam momente. Kaip iš tikrųjų mūsų protai yra komplikuoti, sunkus. Nes, nežinau, man tas tekstas apie besąlyginę ir sąlyginę meilę labai paprastas, man paprastas. Bet kaip žmogus per savo filtrą prafiltruoja ir iš to padaro kažkokią tai istoriją, sukuria toj pat lygioj vietoj, sukuria ir uždeda savo istoriją, savo filtrą. Tai va. Nuostabu. Mano tame tekste, aš kai perskaičiau ten keletą tokių komentarų, buvo vienas iš vis ten vieno bičo toks ilgas. Kai mes nemokam susitvarkyti su šitą akimirką, jos pamatyti va čia dabar šitą akimirką, norim galvojame kažkokias karmas, kas gali mylėti besąlygiškai, kas negali, kas tai yra visur yra kažkokios tai etiketės užkabintas. Čia užkabinau. O jeigu jūs taip sugrįžus čia ir dabar, į šitą akimirką, kur tu šitoje akimirkoje, va čia yra kūnas, yra kambarys, erdvė, kur tu šitoje akimirkoje gali įkišti karmą, kažkokią tai nušvitimą, kur tu į šitą akimirką gali atnešti vakar dieną. Kur? Kur visą tai? Kur yra? Kur vakar diena? Kur kažkoks įsiskaudimas? Kur problema? Kur visą tai? Atsėdi to kūnas ir šita erdvė. Čia ir dabar. Čia. Kur šitoje vietoje? Karma, kažkoks nušvitimas, kažkokios tai filosofijos, kur šitam momente viskas. Tik čia, tik prote. Viskas tik čia. Pabandyk į šitą momentą atsinešti visą tai. Kaip? Visą laiką tik čia. Tai ir tas tekstas, tame tekste niekur nerašiau, kad mes privalom siekti besąlyginės meilės, kad turim mylėti besąlygiškai arba neturim. Tai nieko panašaus nebuvo. Tekste buvo labai aiškiai parašyta, kas yra sąlyginė meilė,
kas yra besąlyginė meilė. Ir aš visada sakau, norint kalbėti apie besąlyginę meilę, pirmą turim labai gerai pakalbėti apie sąlyginę meilę. Ir kokios pasekmės tos sąlyginės meilės. Ir aš niekur neminėjau, kad besąlyginė, tai yra sąlyginė meilė, yra blogai. Labai paprastas buvo tekstas, labai paprastas, bet čia, sakau, šitą vietą gali matyti, kaip žmogus uždeda, kaip viską komplikuoja protas. Tai va, tai aš pasidalinsiu savo išmintim, suvokimu, matymu kiekvienoje dienoje, kas man yra ta sąlyginė ir besąlyginė meilė, kaip aš pradėjau matyti tą gyvenimą, visą tą gyvenimą tą besąlyginę meilę. Tai pradžioje aš turėjau labai mylėti tą sąlyginę meilę, tą ego meilę. Ir dar po šiai dienai aš turiu pilną tų sąlygų, protas turi tų pilną sąlygų. Bet kame yra visa ta magija ir visa to grožis, kai tu ilgą laiką gyveni toj sąlyginiai meilė ir tau atrodo, mums atrodo, kad taip turi būti, nes mes taip susiformavo protas, tokios programos įsirašė, taip matėsi aplinkoje, kad ir šeimose, ir artimiausioje vietoje, kad va, tokia ta meilė turi būti. Visi sako, myliu, bet tie, kas sako, myliu, net nenutuokia, kas iš tikrųjų yra ta meilė. Ir kai tu augi, auga kūnas, viskas keičiasi. Ir su laiku tu pradedi matyti absurdiškumą tos meilės, kuri tau visi kalba apie tą meilę. Ir pats tu ją tokią suvoki ir pats į aplinką išskleidi tokią meilę. Ta ego meilė, sąlyginė meilė, visur su sąlygom. Ir atrodo myli ir viskas gerai, bet kažkodėl kenti, kažkodėl yra kančia. Aš kalbu čia viskame. Ir tiek tėvų ir vaikų, vaikų ir tėvų, porų, vyrų, žmonų, brolių, seserų, giminių, draugų, kaimynų, visur. Ir ne tik tarp žmonių, tarp santykė su savimi. Ir kai tu pradedi matyti, kad visur sąlygos, jeigu aš atrodysiu taip, reiškia, aš save mažiau mylėsiu. Jeigu aš kalbėsiu taip, prote įsivaizdavimas kažkoks netitiks, šablonas, tada aš savim nusivilsiu. Ir taip mes ne tik, kad nusiviliam kitais, bet nusiviliam visą laiką savim, nes visą laiką yra sąlyga. Sąlyga, proto toks filtras, kad atrodo, kad tik taip turėtų būti, jeigu bus taip, tada aš save mylėsiu, tada bus gerai. Bet jeigu mano partneris atitiks mano įsivaizdavimą, tada bus gerai. Bet niekada nebūna. Niekada sąlyginiai meiliai niekada nebūna gerai. Vis tiek protas kenties. Vis tiek įmes į kančią. Ir kai aš daug metų buvau toj sąlyginiai meiliai ir man kėlė sąlygas, aš visą laiką kėliau sąlygas, koks turi būti mano vaikas, vyras, broliai, seserys, draugai ir visa kita. Ir kančia yra kančia tame. Ir aš nesupratau, kodėl taip vyksta. Ir tu tiesiog nesigilini gyveni, nes taip visi gyvena. Bet ateina tokia nuostabi diena, kai tu pavargsti nuo
to absurdiškumo, nuo to susikurto proto filtro, tos iliuzijos. Ir tau nuoširdžiai pasidaro įdomu, bet nuoširdžiai pradedi klausti savęs klausimų, kas ne taip yra. Visa širdimi jauti, kad kažkoks užsipainėjimas čia yra, bet nesupranti, negali to paaiškinti. Kas čia vyksta, kodėl taip vyksta, kodėl tėvai vaikam kalba apie meilę, bet tos meilės švis nėra. Jeigu tėvai nori kontroliuoti savo vaiką, aiškinti, ką jam daryti, čia meilė nekvepia. Čia labai greitai galima nurašyti į auklėjimą, bet čia nėra meilės, tai ego meilė. Ir kur aš pastebėjau tos gabalėlius besąlyginės meilės, ogi kasdienybėje, elementariausioje kasdienybėje su artimiausiais savo pačiais artimiausiais žmonėmis, kurie yra su manimi kiekvieną dieną. Tai yra mano dukra, mano vyras ir tai, kas supa mane artimiausioje aplinkoje. Tai giminės, tėvai. Ir kai tu pradedi matyti, tiesiog matyti, užtenka tik matyti tą sąlyginę meilę ir stebėti. Matyti, stebėti, bet nieko nedaryti, nieko nekeisti. Tiesiog matyti. Matyti, kur aš kėliau sąlygas ir pradedi matyti, kodėl aš čia kentėjau, kodėl man čia buvo taip nefaina viskas, kodėl čia taip viskas užpainiota. Tu pradedi matyti kiekvienoje akimirkoje tas sąlygas. Nes kiekvienoje akimirkoje mes keliam sąlygą, lūkestį. Kiekvienoje akimirkoje jis yra. Ir aš kai pradėjau matyti, tiesiog stebėti, žiūrėti, bet nesikišt. Absoliučiai nesikišt. Nes ramybė chaose tai yra nesikišimas. Ir jeigu, čia duosiu pavyzdį tokį su dukra, ir daugiausiai man parodo dukra, vyras, kai tarkim vaikas netitinka mūsų, žodžiu, jeigu vaikas kažkaip neįprastai, kaip mūsų protui elgesi kažkaip negražiai, nefainiai, ten pyksta, koliuojasi, apsivardžiuoja, ten, žodžiu, labai negražiai, ten kaip nors elgesi, arba mane, tarkim, apvardžiuoja, ne? Ir iš proto aš iš karto drausminčiau, eičiau konfliktą su savo dukra. Ką darydavau visą laiką? Eičiau konfliktą, barčiau, drausminčiau, sakyčiau, kokia jinai ir taip toliau, bet kai tu pradedi matyti tą sąlyginę meilę, kažkokiu tai būdu ateina tau gyvenimas parodyti, kas yra ta besąlyginė meilė. Ir man besąlyginė meilė tai yra nesikišimas, absoliutus nesikišimas į šitą akimirką taip, kaip jinai vyksta. Tarkim, mano dukra šaukia, barasi ten, apvardžiuoja mane, ar nesvarbu, kad ir kas vyksta, koks nefainas dalykas, aš tiesiog stebiu, atsitraukiu, nesakau nei žodžio, atsitraukiu, žiūriu, stebiu, leidžiu tą energiją pereiti per kūną jos, per mano kūną ir pilnai užsibaigti, pilnai išgyventi tą energiją, kuri atėjo per vaiką, per mane, per visą kitą. Aš nesikišu, aš žiūriu. Ir aš jums galiu prisiekti, tai, kas vyksta po to, tai yra kažkokia magija. Tai yra antiek toks stebuklas, kai viskas susitvarko savaime. Nereikėjo pasakyti nei vieno žodžio, neuždėti vaikui tikėtis, gėdos, dar kažką, nieko nereikėjo padaryti.
Mums tik atrodo, kad be mūsų įsikišimo, be tos kontrolės, be tos sąlygos, subirės šitas pasaulis, subirės santykiai, subirės vaikų auklėjimas ir visa kita. Aš jau prisiekiu, tikrai taip nebus. Ir man jau buvo tiek daug kartų galimybė matyti tą besąlyginę meilę, tai kai tu nesikiši, pilnai pasitikiant, tiek didelis pasitikėjimas. Tai va, ta besąlyginė meilė man irgi dar yra absoliutus pasitikėjimas su šita akimirka, taip kaip jinai vyksta. Tokia, kokia jinai yra. Aš nesakau dukrai ne žodžių, jos nebaru, negėdinu, neaiškinu, išvis tyliu nieko nesakau, tik stebiu, kas vyksta mano kūne tuo momentu, kas vyksta su protu, kokios mintis yra tuo momentu, viskas. Daugiau absoliučiai nieko. Ir kai vaikas pilnai ir aš išgyvenam tą akimirką, tą atėjusią energiją, aš nežinau, tai žodžiais neapibūdinsi, tada ateina tokia meilė, vaikas suvokia tikrai be žodžių, be įsikišimo, suvokia tai, ką reikėjo, gyvenimas pats pasirūpino, kokią jai pačiai išminti reikia, kokią jai pamoką reikia iš to išmokti ar dar kažką. Viską gyvenimas pasirūpina, kaip gyvenimas rūpinasi, kokia banga yra, kaip gyvenimas pats rūpinasi, kur snaigė, kokią trajektoriją turi nukristi. Mes negalim tokių dalykų sureguliuoti. Kaip snaigė gali nukristi netobulai? Kas gali išrinkti į vietą? Tai taip ir su tam tikra akimirka, kurie ateina, tu nesikiši. Tu taip pasitiki tuo momentu ir leidi būti ir viskas išsisprendžia savaime. Aš prisiekiu, viskas išsisprendžia savaime. Kai nutyla protas, jis nešneka, nekalba, neanalizuoja. Viskas. Užplūsta be galo meilė. Atrodo, čia ką tik buvo tokia įtampa. Ir jinai praėjo. Nėra. Vėl tyku, vėl gera, vėl ramu. Tai man besąlyginė meilė, aš ją pradedu matyti kasdien, kiekvienoj rutinoj, kasdieniniai. Viskame. Kur einu, nes vis tiek yra čia ir dabar. Pabandyk tu į čia atsinešti, kas buvo, tarkim, vakar, problema vakarykštė, kur jinai yra čia, šito erdvėje, kur. Tik tai čia. Visi ten nušvitimai, visos tos karmos, kur tu prastumsi, kur tu prakiši šitą erdvę. Viskas tik čia. Tai aš besąlyginę meilę suvokiu, tai pasitikėjimu šitos akimirkos ir nesikišimu. Absoliučiai jokio kišimosi nėra. Ir tarkim, kai šalia mūsų kartais atsiduria žmogus, kuriam sunku, kuriam tarkim reikia pagalbos, kažkokios jisai guodžiasi, pas jį chaosas, tai kaip įnešti į tą chaosą ramybę? Nieko nedaryk. Nieko nedarai, padedi būti šalia to žmogaus, nesakai nei žodžių, padedi jam pereiti jo jausmus, išjausti jam, išsisakyti, išsiverkti, iškalbėti. Aš prisiekiu, tai yra pats geriausias pasaulyje gydymas, koks tik tai gali būti. Ir atsakai tik tuo atveju, jeigu tau tiesiai šviesiai paklausia, gal tu žinai, gal tu gali man patarti, tik tokiu atveju mes galim kalbėti, tik tokiu atveju galim pasakyti ir tai ne iš proto, ne iš čia, ne iš proto, o iš va čia. Ir nereikia atsakyti čia ir dabar, duoti laikui susiformuoti pačiam tam atsakymui, kaip branduoliui
kuris savaime ir išeis. Tau nereikia galvoti, ką atsakyti, kaip paguosti, ką daryti, nes mes dažniausiai viską darom iš proto. Guodžiam iš proto, aiškinam iš proto ir bandom padėti iš proto, bet kaip banga susiformuoja vandeninė pati, taip ir atsakymas susiformuos čia širdį ir jisai, jeigu jis bus reikalingas, jis vis tiek išsiverš, jis vis tiek pasisakys. Tai va. Ir man taip gražu stebėti visą tai, be galo gražu. Nu taip gražu. Ir tas dvasingumas, aš galiu pasakyti dabar nuoširdžiai, tas, kaip aš dabar matau, tas dvasingumas, tas tikras dvasinis gyvenimas, tai yra su artimiausiais tavo žmonėm, tai yra tavo šeima, tavo vaikai, tavo vyras, tai yra didžiausi dvasinės praktikos, kasdieninės, tau nereikia važiuoti į Himalajus, tau nereikia praktikų, tau nereikia retritų. Kad mokintis to dvasingumo. Nes tas dvasingumas čia ir dabar, kiekvienoje akimirkoje. Aišku, pradžioj tau, aš irgi labai daug turėjau visokiausių stovyklų, retritų, praktikų ir viso kito. Šią dieną neliko jokių praktikų, absoliučiai mano praktika yra mano tik pramerkus akis atsibundus ryte. Tai, kas yra mano aplinkoje dabar, čia ir dabar. Jeigu yra tai mano dukra, tai yra mano praktika. Nes absoliučiai viskas kalba apie mus pačius. Viską projektuojame patys. Visur yra mūsų tik pačių projekcija. Absoliučiai vyras, vaikai, draugai, šeima, mamos, tėvai. Viskas yra mūsų pačių projekcija. Ir mūsų pačių kūryba yra. Ir aš labai ilgai niekaip negalėjau suprasti, kaip suprasti, kad aš, pavyzdžiui, susikūriau, tarkim, tam tikrus santykius su vyru, ten su dar kažkuo, tai niekaip man nedaėjo pradžioj. Bet kai turėjau vidinį tą tokį norą suvokti, kaip tai vyksta, tada man gyvenimas atneša, labai gražiai išdėlioja viską. Ir po truputėlį, po gabalėlį, bitė, jo tarškim bliudelis, bitė, netarškim, ačiū. Tobulai vis tiek, spec efektas. Tai va, tai pradžioj gal tau ir reikėtų, negalo reikia tų praktikų, kad vis tiek mes bėgam iš namų, iš dar kažko, lygtais kažkur pabėgsim, bet savo protą mes visur nusinešim kartu. Ir nuo to, ko mes bėgam labiausiai, sugrąžina vėl į tą tašką, nuo kurio bėgom. Ir tavo vyras, tavo vaikas, tavo artimiausia aplinka yra tavo didžiausia dvasinė praktika, kokia gali būti. Tai visas dvasingumas yra čia ir dabar, o ne perskaitytose knygose. Knygų aš savo laiku perskaičiau labai daug knygų, labai daug dalyvavau visokiausiose praktikose, stovyklose, retrytuose ir aš nesakau, kad tai yra blogai, jokiais būdais. Dalyvaukit, eikit, žaiskit, patirkit. Jūsų protas prisisotins, prisirinks to, ko jums reikia. To, ko jums reikia, jis pasims, jis prasižais vis tiek. Vis tiek tai yra jūsų kūryba. Tai niekur savęs nestabdykit. Jeigu jaučiat pilna širdim, kad norit, eikit. Nieko niekada neklausykit. Niekada nieko neklausykit. Darykit, eikit taip, kaip jaučiat tą akimirką. Jeigu stabdo kažkokia baimė, dar daugiau eikit padarykit. Ten, kur baimė, ten atsakymas. Aš esu apie tai jau kalbėjusi. Tai va, ir išmintis neperskaitytose knygose, nesužinotose teorijose, ne kažkokiuose straipsniuose, ne dar kažkur tai. Visa išmintis yra čia šitoje akimirkoje, jinai visada buvo, yra ir bus. Visada tik nuo čia.
ta besąlyginė meilė, aš nežinau, aš taip pat myliu sąlyginę meilę. Ir aš niekur nerašiau, kad aš myliu, bet tik tai besąlygiškai. Aš nežinau, ar įmanoma visą laiką būti toje besąlyginėje meilėje. Aš nežinau. Aš tik labai aiškiai parašiau, kas yra sąlyginė meilė, kokios jos pasiekmės. Ir aš pradėjau matyti, kas yra besąlyginė meilė ir kokios jos pasiekmės. Ir nieko aš nedariau, aš nestabdžiau savęs, savo sąlyginių tų meilių. Protui užtenka būti atpažintam, pamatytam ir to pilnai užtenka. Ir vėl pamatai, ir matai, kad vėl susifėlina, ir vėl pamatai, kur tu sąlygą kėlį, ir tu matai, kaip tu kenti, ir vėl tu save sugrąžini čia ir dabar. Nes jeigu mes kažkur renkamės, kažkur esam rūpesčiuose, mes iš karto nesam čia ir dabar. Nesam šitą tai, ką mes matom prieš akis. Tai va, kai sugrąžinam save čia, tai, ką mes matom dabar prieš savo akis, tada ir ta besąlyginė meilė, natūrali yra, savaime reiškiasi per kūną, per aplinką, per viską. Tiesiog viskas virpa, visa erdvė. Visa erdvė virpa ta besąlyginė meilė. Tik tai reikia leisti jai būti. Nieko nedaryti su tuo. Leisti būti. Ir leisti pamatyti ją savo. Nes protas koks yra, jis visą laiką neramus, irzlus. Nori čia ir dabar, nori sąlygų, nori to, nori ano. Ir vėl aš nesakau, kad tai yra blogai, kelti sąlygas ar dar kažką. Tiesiog yra ir ta pusė, ir ta pusė. Diena ir naktis. Be dienos nebus nakties, be nakties dienos, be pliuso nebus minuso, taip ir čia, be sąlyginės meilės. Jeigu aš nebūčiau stebėjusi ir buvusi tos sąlyginiai meiliai, aš nebūčiau gal ir toliau nepamačius tos besąlyginės meilės. Tai vat man besąlyginė meilė, tai yra buvimas šitoje akimirkoje, kuo įmanoma. Tai iššūkis tikrai nelengvas, labai nelengvas. Kas man labai padeda, užgirdau vieną tokį pasakymą, kurį pritaikiau savo, man jis labai patiko, kažkam jis gali skaudėti, žiauriai, kažkaip gal nuskambėti, bet mane labai aiškiai sugrąžina į šitą momentą, kai aš matau, stebiu ir jaučiu, kad kažkur įsivėliau, aš suprantu, aš iškart palyginu mintį, tai yra kaip pravažiuojantis automobilis. Jis ne mano yra tas automobilis, bet aš jį įsikabinu nagais ir važiuoju paskui ir varau, jau kelieniai kruvini, aš ten iš paskos ir rėkiu, čia mano mašina, čia mano mintis. Ir jau skauda mano tos minties, nes kūnas visą laiką reaguoja į mintį, į emociją, viskas tai yra surišta. Ir aš tada prisimenu, kad reikia paleisti, kad čia ne apie mane, ne mano šitą mašiną, aš ją paleidžiu, jau keliai kruvini, susitvarkai, susigydai, vėl būni, visas mintis vėl stebi tik tai nus mašiną, kaip mašinas pravažiuojančios, jos ne tavo ir jos tik pravažiuoja. Ir tada atvažiuoja koks nors ten, nežinau, Bugatis, kam Lamborghini, kam dar kažkas, tik raudona, ten dar kažkokia ir sakai, va šita tai mano mašina ir vėl įsikabini ir varai ten nesvietišku greičiu, jau vėl ten visas krūvinas, jau viskas skauda nuo tos minties, nuo tos mašinos įsikabinimo ir aš tada vėl paleidžiu ir vėl paleidžiu. Ir va taip važinėjusi nuo mašinos ant mašinos įsikabinu į mintis. Ir jeigu jau matau, kad aš įsikabinu į kažkokias mintis, užsiveliu, aš iškart sakau stop. Stop. Reiškia, aš nesu dabarty. Aš mintyse, aš galvoju, aš vėl kažkur problemuose, aš vėl kažkokiuose sąlygose, lūkesčiuose, dar kažkur tai. Aš nesu čia. Ir tada paleidai gerai. Ir tada toks juokas. Ir tada toksai fainas, nuoširdus juokas būna iš savęs, iš savo to kvailumo. Kaip mes visko norim, iš minčių,
dar kažko, karmų, dar ten kažko. Čia. Va čia. Va čia. Nes protas yra labai komplikuotas, sunkus, sunku nešti tas mintis, važiuoti užsikabinus paskui tas mašinas. Tai va. Ir žinokit, kad kai kalbam myliu žodį, labai pamatykim, ką reiškia mums tas žodis myliu. Nes už to myliu visą laiką yra ego myliu. Nes tarkim, mes visą laiką mylim dėl savęs. Protas jis savanaudis yra. Čia nieko nepadarysi. Jo toks darbas būti savanaudžiu. To ego protu. Ir kai mes sakom myliu, bet norim, kad būtų taip kaip pagal mus. Bet aš tave mylėsiu, jeigu tu taip darysi, taip elgsiesi, tą atitiksi, va tada aš tave mylėsiu. Bet jeigu, o tavo gyvenimas rodo, kad negali tu nieko kontroliuoti, nei vaiko, nei žmogaus, nei vyro, nei dar kažko, tai tau kiekvieną dieną ta aplinka, ta dabar, šitas dabar tau rodo, kad nėra taip, kaip tu įsivaizduoji. Ir mums gyvenimas visą laiką, jis neskausmą mums atneša, jis mus išmeta iš mūsų iliuzijos. Gyvenimas tiesiog išmeta iš tos proto iliuzijos. Ir tada, kai protas pamato iliuziją, jis nenori su to sutikti, nenori būti atpažintas ir tada skauda. Tada jisai, kai tu suvibruoji tą protą, jį pastebi, pamatai, jis tada viską meta. Visas vabank kortas, visaip gazdina, visokiausias sunkiausias mintis, viską. Jis toks gudrus. Toks gudrus, kad atrodo, kad jau čia susitvarkėjau, viskas faina ir jis taip, čia dar va čia nebuvai. Ir va taip va, ir važinėjim, bet, sakau, čia yra toks iššūkis. Bet kas gerai man, kad man nereikia eikvoti savo energijos, kažką su tuo daryti, ne? Jeigu, tarkim, anksčiau kažkaip užpraktikuoti reikėdavo, užmedituoti, dabartį, dar kažką su ją padaryti, tada būdavo dar dvigubai daugiau kančios iš tikrųjų, nes tai yra sąlyga. Aš nesutinku tai, kas vyksta dabar su manim. Aš tas pats, kas pasakyti, kad aš nesutinku, kad dabar lyja, ne? Nesutinku, kad dabar vėjuota. Dėl to ir yra kančia, nes nesutinku. Ir nepriemu iš tos akimirkos, nesikišu. Tai jeigu aš matau, kad mano protas vėl kelia sąlygas, aš jį tik pamatau. Man užtenka pamatyti, kokios mintis tuo metu ateina, ką jis išdarinėja, kas jaučiasi čia, kūnų šitoje visoje erdvėje. Ir nieko su to nedarau. Absoliučiai nieko nedarau. Ir labai greitai viskas pasibaigė. Čia užėjo, čia praėjo. Čia kaip saulė pateka, nusileidžia, arba vėjas užėjo, nurimo. Ir iš tikrųjų, aš ko daugiausiai dabar mokusi, tai iš vaikų, nes per vaikus teka tas tikras gyvenimas, tas gyvas gyvenimas. Be jokių etikečių, jokių kontrolių, jokių kaip turi būti. Ir tarkim, iš vienos mažos mergaitės tokia išmintį išmokau, buvome čia pasivaikščiot su draugė ir jos vaikais. Ir mergaitė tiesiog pasakė, man nuobodu. Ir čia mes iš karto puolėm, o tai gal ką namo reiktų važiuoti, ką norėtum veikti, žodžiu, bandom iš karto pataisyti šitą momentą. O vaikas ir sako, aš nesakiau, kad aš noriu namo, man tik nuobodu šitą akimirką. Ir su ją nieko daryti nereikia. Tau tiesiog nuobodu dabar, tau tiesiog liūdna dabar, nieko daryti nereikia. Tau tiesiog, tarkim, skauda dabar.
Aš nekalbu apie fizinį skausmą, jeigu kažkas atsitiko, tai čia tam protas ir duotas, kad nueit kreiptis, dar kažką sutvarkyti šitą reikalą. Aš kalbu apie savo tą visą vidinį, savo vidinės visas būsenas. Tai va, kad būti labai paprastu, visą laiką savo tą kartuoju, tu turi atiduoti viską, absoliučiai, prarasti viską. Būti paprastu, tu turi prarasti absoliučiai viską, tai reiškia, turi prarasti stebėkim, kai mes sakom, myliu, kas už to slepiasi. Ar aš myliu, nes man tai patogu, ar aš myliu, nes tam patogu. Tarkim, jeigu mano vaikas nori, tarkim, ar vyras to, ir aš myliu tik tada, kai atitinka tai, ko aš noriu, kaip aš įsivaizduoju, kad kaip turi kalbėti, elgtis, dar kažką sakyti. Tai va, ir su tais vyrais lygiai taip pat mokausi iš savo mylimo vyro. Mano didžiausi mokytojai yra kasdieniniai, tai yra mano vaikas, mano vyras, kurie mane mokina tos besąlyginės meilės kiekvieną akimirką. Ir kai moteris sako, kad tarkim, vyrai nevyriški arba dar kažką, tai yra visiškai netiesa. Mes tikrai žinau nuoširdžiai pagal save, kad neleidžiam tiem vyram būti vyriškiams pačios, tai susikuriam ir nemokam išlaukti. Nemokam išlaukti, neduodam tos erdvės, tos kantrybės, to pasitikėjimo. Ir greitai čia viską norim pačios pasidaryti labai greitai. Aš viską galiu, aš viską moku. Čia aš tokia buvau, vyrai. Aš viską pati, kaip čia tave sulauksiu, ten to nepadarai, ano nepadarai, vėl mano įsivaizdavimas, mano sąlygos, nuo kurių aš ir pati kenčiu, pati susikuriu ir pati kenčiu. Tai va, tai ar mes mylim ir norim, kad ir nesikišam ir leidžiam būti tiem žmonėm tokie, kokie jie yra. Ir pasitikim gyvenimu, nes jų patirtis, jų gyvenimai yra jų. Ir tai, ką reikės patirti jiem, jie būtinai patirs tai. Ar mes kišimės, ar nesikišim. Mes tik, kai kišamės, mes kenčiam. Mes sukuriam tą įsikišimą. Va, ir susikuriam savo kančią. Visą laiką viską susikuriam mes. Viskas yra mūsų projekcija, viskas yra mūsų veidrodžiai. Vyras, mano veidrodis, dukra, mano veidrodis kasdieninis. Tas man vis sako, mama, ne čia žiūri. Pati susikuri tą kontrolę, kančią ir kenti. Tai va. Tai nežinau, turbūt atsakiau, pakalbėjau, kas man yra besąlyginė meilė. Be jokių teorijų, be knygų skaitimo. Tiesiog buvime čia ir dabar, kiekvienas momentas man rodo besąlyginę meilę. Kiekvienas momentas, kiekviena akimirka yra besąlyginė meilė. Tai va, tai jau tokie reikalai, smagus, faini. Ką čia jums dar pasakyti? Nežinau, mokėkim? Jums nereikia, nežinau. Čia man vis tiek visą laiką priminimas, kad mokėti, atpažinti, matyti, tai kas yra šitoje akimirkoje. Tai va, fainiai paplepėjau. Tai va, tai gerai tada, gražios pirmadienio. Gal kada nors ką nors pašnekėsiu. Gal norėsit užgirsti apie čia ir dabar tą buvimą, kaip aš jį suvokiu, kaip aš jį matau. Nes labai faina, kaip per kitus gali pamatyti, nes visur vis tiek esi tu. Nėra tos atskirties. Tavo, mano, jo ten išgalvota. Vis tiek tai yra tavo projekcija.
Ir tai, ką tau reikia, tu tiesiog kitas yra kaip pagalbininkas tavo aktorius, kuris tavo atneša tai tam, kam jau tu pati susikūrė ir buvai pasiruošęs. Tai va. Bitė mano ištrauško dabar jau. Tai jeigu norėsit, kad pakalbėčiau apie čia ir dabar, tai parašykit, nes tada vėl žinosiu, kad man verta padaryti video, pakalbėti. Ir gerai, kaip per kitus, tarkim, pamatai, nes mes dažnai nepamatom, tai tos kasdienybės kartais pamatom per kitą kūną, kito kalbą, kas artima, vibruoja, ne, tai ne, tau nereikia, tau neskirta šitas video, jeigu tau nevibruoja. Tai va, tiesiog palieki į ramybę ir ne tai, kas tau vibruoja tavo metu, tavo dabartime. Bet kam vibruoja, tam tai, kas vibruoja ir manyje. Tai va. Okei, pašnekėjau. Gerai, ate ir sėkmės.